first of all, it was hell of a week for a club like Alitus. So we played in 1 week against teams like Klaipeda, Rītas and Lietkabelis, which are well-known big teams in Europe. And to play was in 1 week with teams like this, it was hell of a season. Hell of a week, sorry. And we had two games like this, like against Klaipeda, and today sometimes you don't get enough of the season games like this. Today we didn't win, on Tuesday we won, and came against Rītas, and Rītas was too much for us, at least in that moment. Klausimai? Coach, what do you say about Paulius and Serge's performance today? I think he has, not only today, you know, like he played very good game against Klaipeda. He have done a good job, and as I know, he played last season NKL, yeah? No. LKL already, 2 seasons ago then. And he's taking time away from Navitskas every week, week by week, minute by minute, you know, it's... And he has impressed me. So he gives lots of energy, and now you have got more confident in offense also. You know, shots, penetrations, not so much turnovers anymore like he had to have. So he's helping us a lot. Per Klausimai. Coach, what do you think? How do you feel about your team come back from -16 in this game? About their character? Yeah, we had same situation against Klaipeda, but not 16. We was down by, don't remember exactly, but the game was starting to go away. And 2 games in a row, not in a row, Rita's game was different, but 2 games like this week we got back. Klaipeda we won. Right now, you know, this leg pass from Jasaitis to corner and 3-pointer. How often do you see moments like this? You know, you pass your knee and you score 3 points. Basketball. Out of bounds, maybe we won, but okay, that's maybe, maybe. Mintis turbūt dviejopas, nes šiaip žaidėm neblogai, kantriai, po truputį krovėmės persvarą, o paskui ją išbarstėm labai lengva ranka. O rungtynių pabaigoje iš vis buvo, kaip sakoma, ta reiškia, leikimo svarstyklės galėjo pakrypti visiškai priešingai komandos naudai. Na, bet kokiu atveju mes esam labai laimingi, kadangi trečia vieta yra labai garbinga. Mes į priekį praleidom tik tai 2 Lietuvos grandus. Noriu pasveikinti komandos fanus, savininkus, remėjus, žaidėjus, šeimas. Tai yra graži šventė visam Panevėžio krepšiniui. Klausimai, prašau. Treneriui daug užtikrinti 3 taškai svarbiau labai metus, tai 20 taškų, praktiškai geriausios karjeros rungtynės. Ką tai sako, kad tokį žaidėją, kuris yra ganėtinai jaunas, bet jau tokius svarbiu metu gali taip žaisti? Kad turi stiprius nervus. Aišku, ten komanda jam sukūrė tas progas, bet jisai įmetė būtent tada, kada visiems vylo padai ir jisai pataikė lemiamų momentų. Tai reiškia, tokių žaidėjų galima pasitikėti. Įvertinus dar, kad jis yra tokio jauno amžiaus, tai šaunuolis. Jums pačiam tai medalis pirmas po berods, jeigu sugrįžiu pataisyti, po 13 metų pertraukos Lietuvoje, ką jums tai reiškia? Na, aš sakiau, man yra labai smagu, aš žinau, kad mane pasikvietė, čia kaip sako, mane tam, kad pasižaist krepšinį, aš žinau, kad mane pasikvietė tam, kad kažką klubas pasiektų, komanda, kad kažką laimėtų. Na, pirmas trofėjus, jeigu tai galima trofėjum vadinti. Ir aišku, man yra labai smagu. Aišku, aš norėjau kitokios rungtynių pabaigos, čia be abejo yra, šiek tiek mane nuvylė, bet šiaip aš džiaugiuosi, kad šiai dienai dar nesu nieko nuvylęs. Tėtė, kaip galvojat, kas nutiko, kad taip gražiai, kaip sakėt, krovėtės persvarą, kaip nuo 16, tai yra gal viskas, čia nuovargis, nes... Nuovargis nemanau, nes kai pasižiūrė minutės, kaip yra išdėstos minutės, tai neturėtų būti žaidėjai pavargę, tai yra grinai kiekvienam žmogui sėdi viduje ir tą išmušti yra neįmanoma. Negi jūs galvojate, kad aš per minutės per trokėlės nieko nesakiau. Ašgi paėmiau pirmą taimautą, kai buvo dar likę 13 taškų, bet va žmogus toks yra, toks padaras yra. Nu, tai
kol jam, kaip sakoma, žinot, čia kaip mažam vaikui sakai, neliesk lygintuvo. Taigi vis tiek mažas vaikas prieina ir paliečia, kol jis nenudega. Tai visa laimė, kad mes taip sėkmingai užbaigėm, nes galėjom šiandieną važiuoti namo labai susirūpinusiais veidais ir būtų didelė gėda. Ir aš turbūt dar nepaminėjau, norėjau būtinai noriu paminėti, kad pagirti Dzūkijos krepšininkus. Jauna komanda, ambicinga ir kiti būtų tikrai nuleidę rankas. O aš tai ir sakiau žaidėjams, kad jie kausis iki galo. Tai tikrai Dzūkai šaunuoliai ir buvo net ir verti ir pergalės. Už tą pasiaukojimą ir kovą, ką jie parodė rungtynių pabaigoje, tai jie buvo tikrai verti pergalės. Sakė, kad nedaug labai žuvo, kad būtumėt išvykti namos susirūpinusiais veidais, o kokiais veidais dabar išvyksti? Žinot, kaip treneriu, taigi treneris niekada nepatenkintas. Po tokios pabaigos, aišku, žinot, šiaip žaidimą mūsų reikia tobulinti, gerinti ir ne vienas treneris nėra laimingas. Net patikėkit manim, kai komanda laimi 20 taškų, jums kiekvienas normalus treneris pasakys, tą nedarėm, to nepadarėm, šitą galėjom geriau padaryti, reikia va dar tą mums išmokti. Taip, kad žinot, turėsim bent, šiandien sakiau, netarkuosiu aš jų, bet pasidarysim video ir po poros dienų jau reikės patarkuoti jos už šitą pabaigą.